Mes esame Ukmergės rajono Siesikų seniūnijoje Vaivadiškių dvaro parke. Kogi žymi šita vieta? Pačiame dvare buvo įsikūrusi NKVD būstinė ir pats dvaras buvo paimtas partizanų vadovaujamu Jono Dambrausko. O tai sudaro vienas iš būrių Vyčio apygardos vado Danieliaus Vaitelio Briedžio. Šioje vietoje esame todėl, kad šitame dvaro teritorijos parke buvo užkasami žuvę Lietuvos partizanai. Pagrinde tai buvo Jono Dambrausko partizanai. Įdomus faktas tas, kad į šitą partizanų būrį įsijungė pagirių stribai. 23 su visa ginkluotė išėjo į mišką partizanauti. Du iš jų netgi yra, buvo užkasti šitoje parko teritorijoje. Jų atminimai visų, kurie čia žuvo aplinkinių mūšių metu, ir buvo pastatytas šis paminklas. Iš šios vietos palaikai buvo perlaidoti Ukmergės Dusninos kapinėse. Ukmergės rajono savivaldybės, Siesikų seniūnijos ir Ukmergės politinių kalinių ir tremtinių skyriaus dėka yra priimtas sutarimas šią vietą sutvarkyti, kad jinai būtų prieinama visuomenei.